Labas vakaras, pakeliui publika, kur jūsų plojimai? Labas vakaras to švento miesto Jonava gyventojai, miesto svečiai. Garbus svečiai iš Vilniaus, iš Lietuvos vyriausybės Seimo nariai. Žinau, kad jų tikrai čia yra. Na, netrukus šioje scenoje išvysite žmogų legendą. Na, prisipažinkim, kad mes su jo dainomis, tiek aš, tiek jūs, tiek visa Lietuva išaugome kartu. Ir jeigu aš dabar pabandyčiau uždainuoti kokią nors dainą, jūs tikrai ją atpažintumėte. O gal pabandom? Na, pavyzdžiui. Tu nežiūrėk. Va, visai neblogai. Po kalėdų kaip antrą dieną, tai sakyčiau, visiškai neblogai, ne? Na, o jeigu yra tokia daina apie linkiu naujus metus su... Ja, aš įsivaizduoju, kad jūs dabar dar esate nedrasus, bet kada išeis tas žmogus, dėl kurio mes visi čia esame, atsivers ir jūsų širdis, ir jūsų balsas, ir rankos, ir gėlės, ir šypsenos, gal ir bučiniai. Ką gali žinoti? To labiau, kad išskirtinė proga. Juk maestro Arvidas už kelių dienų švęs savo jubiliejų, tą tokį gražų 60 metų jubiliejų. Ta proga čia, šioje salėje, skambės išskirtinai gyva muzika, kas yra labai reta. Taigi pasakykime aplodismentais. Pirmiausia, išskirtinė gyvo garso koncertinė grupė, back vokalai. Taip pat svečius iš Šiaulių, tai yra styginių kvartetą. Plokite, plokite, krypkite, rėkite. Dar garsiau. Ei, koks šitas. Ir kada išgirsime pirmosios grupės akordus, aš žinau, kad ten bus. Taip. Tan-tan-tan-tan-tan-tan-tan. Gerai, galite tą temą mums padovanoti? Tada mes plosime tris kartus garsiau. Nagi. Mes galime ploti, nes netrukus šį sceną žengs mūsų dievaitis, mūsų legenda Arvidas Vilčinskas. Tokio gimtadienio aš dar nesu turėjęs niekada. Ačiū jums. Ačiū vyrai. Va, o dabar jau mes pradėsim jums groti iš tikrųjų. Rimtai. Ar jūs daug čia prikalbėjo, neklausykit jo, jis mėgsta humorą. Joks aš ne legenda, bet malonu jūs visus čia matyti. Apsitvėrėm nuo tiesos, apsitvėrėm.
jau praeita, nebeturi tą drąsos. Patikėčiau. Ha! Jūs puikiai žinot, kad 60 tai yra vėlyva jaunystė, aš ją taip vadinu. Ar teisingai? Tai va. Vėlyva jaunystė. Gerai, apie tai ir padainuosim. Kaip tu šiandieną laikais gyvenimo draugė, ką per tiek metų randi ir ko netenki. Mūsų vaikystės kieme, kur esam užaugę, linkiu tau dvigubai to, ko tu man linki. Už amžiną meilę draugystę, tiesius ir vingiuotus likimo kelius. Už tavo ir mano vėlyvą jaunystę, už tai, kas jau buvo ir tai, kas dar bus. Kelkime taurę kartu už tiesą ir taiką, ir kad penktą pavarą galim gyventi. Laikas mus pralenkė, ar mes pralenkėm laiką. Net neturėk tokios minties, pasensit niekada. Už amžiną meilę klaidas ir draugystę, tiesius ir vingiuotus likimo kelius. Kelius už tavo ir mano vėlyvą jaunystę, už tai, kas jau buvo ir tai, kas dar bus. Na ir dar kartą, už amžiną meilę klaidas ir draugystę, tiesius ir vingiuotus likimo kelius. Kelius už tavo ir mano
sugalvojo. Aš turiu tokį albumą, kuris ir vadinasi Vėlyva jaunystė. Aš jį imsiu ir padovanosiu kažkam. Pavyzdžiui jums. Ar galiu? Esu vieną dainą parašęs savo labai labai brangiam, geram žmogui, tai yra mano seneliui. Paprastai aš niekada jos koncertuose nedainuoju. Aš šiandien imsiu ir užsidainuosiu. Skirtumą, nes pagal ją šokti galima, aš nežinau, ar čia labai patogu šitoj salėje šokti, nes grindys truputį pakrypę. Bet šokti galima ir savo vietoje, ir sėdint, ir pasikrutinkim trupučiuką. O šiandien mes šitą dainą sugrosim kitaip. Мы не так.
vakarais. Šimtamečio senuko. Sako, kaip tas gyvenimas, vis tiek šimtą metų pragyvenot, ilgas, trumpas. Kaip... Senukas sako, sunelį, tas gyvenimas yra žymiai trumpesnis, negu tau atrodo. Čia pat buvo į 19, čia pat 100. Sako, jaučiuosi tai panašiai. Na, tiesiog tos istorijos įkvėptas. Aš... grįžęs į Lietuvą, parašiau tokią dainą, kuri ir vadinasi Interviu su senuku. Žmogus jau tuoj išėjęs ir
šimtas metų. Ir su senu, jam suėjo šimtas du. Kaip spalvota metrane, jis ir jo vaikai. Ir dar nuotrauka sena, tas berniukas albume. Šimtas metų, daug trumpiau, negu tu manai. Ir be nuotrauka sena, tas berniukas albume. Šimtas metų, daug trumpiau, negu tu manai. Pasveikint merginas, moteris, kokių čia vardų daugiausia? Na, sakykim, ar yra Laima? Pakelkit rankas, kieno vardas Laima. Kiek tokių? Aha, gerai. Na, Indrė, pavyzdžiui. Irena. Na, vieną Ireną tikrai turim. Žinau. Nu, nedaug. O gal lazanija tada yra? Nėra. Žinot, padarysiu aš taip, aš jūs pasveikinsiu visas kartu, visas moteris. Ką jeigu aš jūs Saulytėm pavadinsiu? Visom tiks, teisingai? Vyrai sveikinam moteris. Pasaulis nuostabus, į dušą
much. O štai va, šios dainos žodžius norėčiau, kad kiekvienas, kiekviena iš jūsų paskirtų tam savo brangiausiam, vieninteliam žmogui. Galbūt pas kažką to vienintelio žmogaus dabar salėje ir nėra. Bet mintis galingas dalykas. Я другого мама.
sustojusi. Tarnėjo su žuvuotojais ir saulės išbučiuotojais. Jubiliejinis vadinasi. Ir kažkam aš jį vis tiek padovanosiu. Norėčiau padovanoti tam žmogui, kuris aktyviausiai dainuoja. Mes dar turėsim galimybę padainuoti. Kai ką aš jau įsižiūrėjau. Bet gal dar kas nors dainuos ir kitaip. Gerai. Daina, kurią dabar noriu sudainuoti, aš ją parašiau Kalifornijoje gyvendamas. O, girdžiu, jau dainuoja. Smagu. Parašiau ją Kalifornijoje, vėlgi istorija, tokia krikščioniška, galbūt pasakyčiau, Dievo akise. Thank you.
sutiko. Aš tai dainą, kurią dabar noriu sudainuoti, tai jau, aš ją parašiau jau Lietuvoje, Jonavoje. Ir šita daina žymiai smagesnė. Apie stebuklus, stebuklinga daina. Laukim stebuklų. Aš jums vieną mažą stebuklėlį parodysiu šiandien ir neužilgo. Bet prieš tai leiskit man supažindinti jūs su mūsų komandos narėmis ir narėjais. Jolita, Indrė, Gitana ir Elvina. Kvartetas iš Šiaulių.
pradėjau nuo jų, kadangi dar vardų gerai neatsimenu, tai bijojau, kad sumaišysiu. Na ką, perėsim prie dinozaurų. Robertas. Su juo mes pradėjom gerokai prieš grupę metus. Dar vienas dinozauras. Edvardas. Bet jūs galit vadinti Jūziuką, jis su to sutinka. Štai Jonaviškis Erikas, turbūt daug kas iš jūsų pažįsta. Groja su visais, su kuriais galima groti. Arijus atvyko iš Šiaulių. Puikus pianistas, puikus renginių idėjas ir raugas geras. Kintas Artiomas ir Diana Viškis. Na ir tu pažįsti buklėlį. Julija. Pažįsti, ar ne? Vietė. Na ir žinoma, dar vienam nedidelė, nedidukė mergaitė, bet su labai didelė širdim ir su didelė meilė muzikai. Jeigu Julija sakė, kad ji nemėgsta dainuot, man čia naujiena buvo, nežinojau, ką ir atsakyt. Sako, nemėgstu dainuot vieną, tai pasikvietė Monika. Štai Monika, ar matėt Lietuvos balsą kas nors? Jeigu nematėt, tai dabar aš jūs paliksiu su Monika ir išgirsit, ko neišgirdot per televizorių. Prašau, Monika.
matrimonika, tave myli Jonava. Šaunuoliai. Esu parašęs daug dainų, štai šitą, kur dabar noriu sudainuoti. Parašiau kupiną meilės merginom ir moterim. O jau kai parašiau tekstą, pasižiūriu. Tai palauk, o tai žinutė skirta ne moterims, žinutė skirta jūsų antrom pusėm, tai yra jūsų vyram. Tai aš tą žinutę geriau imsiu ir išdainuosiu, man geriau sekasi. Mylėk ją taip, lyg išeitų, tada jį niekur neišteis. Jeigu jau šok, tai taip lyg niekas nematytų, taip lyg niekas nematytų, tai būna su gerais draugais. Jeigu mylė, dangoje, kaip ir ant žemės, tau žemėje dangus, ar tu jauti, kad tai pasaka, kurią mes, kad tai pasaka, kurią mes, pasikviesim į draugus. Kai žvaigždė saulėtą dieną, kai žibuoklė šaunė droj, jeigu mylė, mylėk ją taip, lyg jį išeitų, mylėk ją taip, lyg jį išeitų, tada jį niekad neišės. Jeigu jau šok, tai taip lyg niekas nematytų, taip lyg niekas nematytų, tai būna su gerais draugais. Per pasaulį nepalankų paklydome, bet laikomės už rankų. Pro medžius, pro mišką dangų buvote graži klaida. Jeigu mylė, čia mums vietos eina.
daugiau nieks nekalbės. Bet kadangi čia šiandien surinkau viską, ką aš turiu geriausia, aš negaliu nepaminėti šitos dainos teksto autoriaus. Aš nenorėjau nei vieno iš jūsų išskirti, jūs man visi vienodai brangus, garbės žodis. Bet aš noriu paminėti šio teksto autorę, poetę Dalią Teišerskytę. Ačiū, ačiū Dalia, kad atvykot. Su Dalia turiu parašę tikrai nemažai dainų, bet šita man yra brangiausia. Mes ją pavadinom keista lopšinė. Močiute, širdužė, priglausk prie savęs, kas modi iš šulinio šito išves, kas galvą paglostys ir plaukos supės, jei vėlį rankelės nuo šalčio supės, kas galvą paglostys ir plaukos supės, jei rankos nuo šalčio sutin. Mažoji dukraite, toli, oi toli, yra begalinio gražumo šalis. Dubysa Maironis, Nelsina Vulin, it mažos žvaigždutės, balti dobilai. Dubysa Maironis, Kesvėja Vulin, žvaigždutės, balti dobilai. Močiute, širdužė, važiuokim tenai, tegul tik užmiega sargai slibinai. Tave aš parvesiu, aš kelią žinau,
ten prie to kero avele ganiau. Tave aš parvesiu, aš kelią žinau, nes ten aš avele ganiau. Mažoji dukraite, jeigu nebėra, močiutė, širdužė, dainožė, sudėk, kurioj suspindėtų virš grotų žvaigždė, kur mažas gandriukas ant kojos vienos spoksotų į langus ir kelias senos, kur mažas gandriukas ant kojos mažoji dukraite, kiek daug tu žinai, jei atmeni kaip įvuliuoja linai, kaip krykauja antys rudenės, tai va, tavojoj širdutėj visa Lietuva, kaip krykauja antys rudenės, kas manim sutinka. Tikrai graži daina išėjo. Na ką, siaučiam? Atėjo laikas pasiaušti. Bandykime.
Valgės per kūčias. Kas iš jūsų kūčias sutikot namuose su šeima? Ar daug? Oho! Aš tai gudriau padariau. Aš tai kūčiavojau su šeima, bet svečiuose. Už tai kūčias prisiminsiu ilgam, kadangi vienintelis patiekalas, kurį aš pats visada gaminu, tai yra krevetės. Tai jo, malonu prisimintas krevetės. Kūčios atėjo ir praėjo per kitas kūčias, jeigu kas nors norėsit pasikviesti mane į svečius, tai priimsiu pakvietimą. O dabar belieka tik prisiminti.
Gerai, ačiū. Dabar noriu jums sudainuoti apie žymiai linksmesnį dalyką, kuris dar nepraėjo. Tai yra nauji metai. Ha, ha. Vaikai šventė. Turiu ir dainą apie tai. Skausmas žiūrus, tavo širdį suspaus, nesakyk tik žmonėms, žiaurus jie net jaus, nesakyk tik žmonėms, žiaurus jie net jaus, linkiu naujus metus, sutikti laimės tostais, senų. Pasakysiu, kad šios dainos autorius yra Robertas. Jis sako, kad tik muzikos, sako, kad žodžius parašė Baltakis, bet aš manau, kad Robertas meluoja, ko gero pats parašė. Jeigu laimė žvaigždė tau kada užtekės, nesakyk tik žmonėms, nes jie tau pavydės. Nesakyk tik žmonėms,
Bet aš mėliau dainuoju, žinokit, apie vasarą. Aš taip peržvelgiau, kad daug, daug dainų apie vasarą. Turbūt, kad lietuviška vasara, ji tokia trumpa, kad mes visi ją labai branginam kiekvieną dieną ir dėl to ji mums patinka, dėl to ji ir man patinka. Tu ateik į čia, tu saulė, mums kai sveik.
nes pagal plaukų ilgį jis ir kelia. Kaštonai vėl žydi vins, žydi du, žydi trys baltai baltai. Gėda vaikučiai žaidžia vėl, žaidžia vins, žaidžia du, žaidžia trys jau kamuoliais. Myliu be galo, tave baidus pasaulį, jis kaičiai šviečia saulė. Aš norėčiau su jumis padainuoti. Ar dainuosit su manim? Ar dainuosit su manim garsiai? Tam, kas garsiausiai dainuos, tai aš turiu dovanėlę. Čia pat pasirašysiu. Dar 2017. Jau reikės to 2018 rašyti. Aha, puiku. Gerai, aš manau, kad šitą dainą jūs žinot. Kas nežino, aš moks iki vidurio. Ten, kur žmonės kaunas, aišku stovi kaunas, ten, kur kerba vilnas, turi būti vilnas, rasos iš Raseinių. Kėdės iš Kėdainių, eisim į kalytų, pirksim 100 plytų. Šmokis galutės, kuris nevežia pagės, iš kur atėjęs žinot į taivės. Na, choras, ten kur laukės laukulva, ten kur šilas šiluva, ten kur dainos dainava, ten kur lieka. Stovi kas? Ten, kur kerba vilnas, turi būti 100 batų batyva, o 100 jonų. Sako mažas vaikas, kur trumpelis vaiko. Žmogus, galutės, kuris nebežia mokės, kad iš kur atėjęs žinot tik taivės. Ten, kur laukas, Šilas, šilula, ten kur dainos dainava,
čia tai Jonavos choras. Atgimėm. Minėjau, kad nei vieno garso šiandien nebus paleista iš jokio kompiuterio, viską mes darom tik gyvai. Ir traukinį padarysim gyvą. Šiais laikais žmonės daugiau skraido lėktuvais, nebe traukiniais. Gaila, kad išskrenda nemažai, o parskrenda tai mažiau. Bet aš manau, kad bent jau prieš kalėdas iki naujų metų mūsų vis tiek yra beveik 3 milijonai. Grįžtu namo, kol saulė dar nenusileido, kol dar matau šešėlį savo kelyje. Nenusibrauksiu prakaito sūros nuo veido ir nebandysiu atsidust pakelyje. Atsidūst pakelėje. Padėk man viešpatė, nesibijau pavojų. Neieškau dvasiai poilsio kūnui atgyvos. Kelionė tolima, o aš labai vėluoju. Grįžiau į Lietuvą. Pasilgau Lietuvos. Kelionė tolima, o aš labai vėluoju. Grįžčiau į Lietuvą, aš pasilgau Lietuvos. Grįžčiau į tėžę, į savo meilės kraštą. Ten mano kryžių kalas rytūra dangus. Ten skamba atrodys, kaip tiesme, kaip šventas raštas. Į laisvą Lietuvą šią dieną aš grįžtu. Ten skamba atrodys, kaip tiesme, kaip šventas raštas. Laisva Lietuva, šiandieną aš grįžtu. Lietuva, šiandieną aš grįžtu.
ačiū mėgėjai. Tarp kito, jeigu kas nors norės išgirsti daugiau mano dainų, dabar šiandien nedainuotų, aš tuoj pat su jumis susitiksiu čia prie scenos, mielai pasirašysiu kiekvieną norinčiam. Ačiū jums, Jėzau Marija. Kurį visi taip pat pažįstate kaip ir Arvidą, nori tarti irgi keletą žodžių sveikinimą, žodžių tai jūsų mylimas kunigas Audrius. Labai malonu gauti kvietimą į jūsų koncertą. Jie žinom, kai jūs dainavo dainą Grįžtų į Lietuvą, aš pamenu, mano brolis būtent tais metais grįžo iš tarybinės kariuomenės ir jis buvo toks greitas ir iš man išgelbėjo gyvybę. Mano brolis išgelbėjo gyvybę ir mes kažkaip asociuojasi su tą dainą Grįžtų namo. Todėl tikrai šiandieną klausant šitą dainą Grįžtų namo prisiminiau tą dieną, kada brolis man išgelbėjo gyvybę, nes tikrai buvo papuolęs į nedėkingą situaciją. Noriu pasakyti jums tikrai nuoširdų ačiū, kada jūs žadinot žmonių stiprius jausmus tais laikais, kada mes grįžom į tėvynę iš Sibiro, iš kitų kraštų ir šiandieną renkamės į savo miestus. Todėl šiandien švenčiant jūsų jubiliejų, realiai 60 metų, tai labai nedaug. Ir aš labai gailiuos, aš pasiskolisiu, nesuskolisis nieko iš savivaldybės, bet šiandien pasiskolinsiu iš savivaldybės vieną dalyką – gėlių. Todėl sveikinu jūs su gimtadieniu ir linkiu daug sveikatos, ištvermės ir kantrybės ir ilgų gyvenimo metų. So let's assemble it.